Kovo 19 dieną konferencijų ir laisvalaikio centre Porto įvyko neįlinis boulingo turnyras. Jame susitiko Plungės Rotary ir Lions klubai. Šiemet visų laukė naujai įsteigta pereinamoji taurė. Ja laimėtojai galės džiaugtis ištisus metus, na, o norint pasilikti ją visam laikui, turnyrą teks laimėti 3 kartus iš eilės. Prie boulingo takelio išsirikiavo 6 komandos – 3 iš Rotary klubo ir 3 iš Lions klubo. Komandas sudarė po 4 narius. Padarę apšilimą, Rotary ir Lions klubų nariai pradėjo turnyrą. Jame netrūko puikių emocijų ir draugiško azarto. Pasibaigus turnyrui, asmeninėje įskaitoje buvo apdovanoti 3 daugiausia taškų surinkę žaidėjai. Trečiąją vietą pelnė Rotary klubo narys Darius Bieliauskas, surinkęs 175 taškus. Antrosios vietos laimėtojų tapo taip pat Rotary klubo atstovas Egidijus Rapalis, pelnęs 176 taškus. Pirmąją vietą iškovojo Lions klubo narys Richardas Jocys, surinkęs 180 taškų. Laimėtojams buvo įteiktos atminimo taurės. Boulingo turnyro nugalėtojų ir pereinamosios taurės laimėtojų tapo Plungės Rotary klubas, surinkęs net 3126 taškus. Lions klubui pavyko surinkti kiek mažiau – 2804 taškus.